Renata gali išvardyti 48 pasaulio sostinės. Tai yra 21 sostinė mažiau, nei jų žino Airinė. Pažymėsiu Airinę rožinę spalvą. Kiek pasaulio sostinių gali išvardyti Airinė? Taigi mūsų klausia apie Airinę, čia yra mūsų nežinomas skaičius. Kiek Airinė žino pasaulio sostinių, lyginant su Renata? Na pagalvokime, kuri iš jų žino daugiau, o kuri mažiau. Mes sąlygoje matome žodelį mažiau, taip, tai yra 21 sostinė mažiau. Kas tas tai? Tai kiek Renata žino sostinių. Taigi, kiek Renata žino sostinių yra mažiau nei kiek jų žino Airinė. Tai jeigu Renata žino mažiau nei Airinė, vadinasi Airinė žino daugiau nei Renata. Šis skaičius, kurio mes ieškome, turi būti didesnis nei 48. Gal taip ir prašykime. Klaustukas turi būti didesnis nei 48. Teisingai, Airinė žino daugiau sostinių nei Renata. Tai kaip dabar rasti tą klaustuką? Na, reikia žinoti, kiek daugiau Airinė žino sostinių nei Renata. Bet mes jau žinome tą, taip, nes Renata žino 21 sostinę mažiau, vadinasi, Airinė žino 21 sostinę daugiau nei Renata. Tai galima įsivaizduoti, kad Airinė, kas yra mūsų klaustukas, ji žino tiek sostinių, kiek Renata, plius dar papildoma 21 sostinė, kurios Renata nežino. Taip, tai jeigu sudėsime Renatos skaičių ir papildoma 21 sostinė, kas yra skirtumas tarp jų, gausime, kiek sostinių žino Airinė. Tai paskaičiuokime, kam čia bus lygu. Na, aš matau, kad mes galim sudėti vienetus. 8 ir 1 bus 9, tai yra mažiau nei 10, tai dėl to man net nereikia stulpelius sudėti. Tai čia bus 8 ir 1, tai 9 vienetai. Ir 40 ir 20 bus 60. Taigi mūsų atsakymas bus 69. Arba jeigu tau patogiau sudėti stulpeliu, mes galim sudėti stulpeliu 48 plus 21 bus kiek? 8 ir 1 yra 9, 4 ir 2 yra 6. Tai gavom tą patį skaičių 69. Ir visada pravartu yra įstatyti tą skaičių atgal į uždavinio sąlygą, štai čia, kad Airinė žino 69 pasaulio sostinės, ir pasitikrinti, ar dar vis uždavinys skamba teisingai. Tai ką mes čia turim, kad Renata žino 48 sostinės ir tai yra 21 mažiau nei 69 Airinės sostinės. Teisingai. Iš tiesų 48 yra 21 mažiau nei 69. Viskas atrodo gerai, taigi uždavinį sprendėm teisingai.